Taigi, sveiki. Nekreipkite dėmesį, kad čia laidai kaboja. Pabandysim su mikrofonu. Nes iš tikrųjų pasibėjau viena didžiausių bėdų tikriausiai mano filmuojimuose videose pastaruoju metu, tai yra va šito dalyko trūkumiaus. Va šitus mažikų. Nes ypač kai va čia esantis dega, jisai pučia ir numuša garsą, tada tą garsą, kurį turiu labai bandau užgesyti ir tada nieks nebegirdi ir aš net pats, kai darau video, bandau išgarsyti ir man atrodo, net vienam video yra tokia bėda, kad tas garsas yra pakankamai blogas. Gali būti jisai kaip sužemintas, ar gal net nelabai girdisi, iš tikrųjų nesu tikras, nes irgi bandžiau prasisukinėti tą ir buvo vienur vienaip, kitur kitaip biškelį. Tai va, update'as, dabar kas, kaip, kur, kame, aš jau net žiūriu tuos update'us. Tai va, čia yra varikliukas, išardyts, nuardyts, apardytsas. Reikia padėkoti už tą apardymą mano draugui, Linui. Buvo taip. Atsimenat, minėjau, turiu 2 motorus. Tai gavosi taip, kad neturėjau nei vieno motoro. Nei vienos galvos. Nu, žodžiu, nuvežiau galvą, tai yra ne nuo šito motoro, nuo to, kur prieš tai ardžiau motorų. Nuvežiau galvą ir sakau, padarykit galvą, padarykit bloką, viską padarom, bet viską ir patikrinam. Tai va, patikrinau man tą motorą. Motoras kaip ir viskas gerai buvo, išskyrus tai, kad reikėjo naują egalizuoti. Nu, tipo, kaip pasakyti, žmogus sako, jeigu dedi kažką naujo į vidų, kažką geriau ir nori, kad tikrai laikytų ir kad viskas būtų gerai, daryk gerai. Jeigu nori, kad bilė važiuotų, nelysk iš vis. Nu, ir tipo, stok važiuok kaip ir. Tai būtų buvus tiesiog mažesnė kompresija, būtų šiek tiek, galbūt su tepalų ėdimu šiek tiek būtų buvę, nebent būčiau žiedus keitęs. Tai aš nusprendžiau daryti tą brangesnį variantą, reiktų sakyti. Tai galbūt, kaip paaiškinti, daryti viską. Nepersistengiant, bet ir ne per daug taupant. Tai gavosi taip, kad šito nenorėjau bloko vežti, kad jo irgi tikrintų. Iš tikrųjų, pats dar nežinau, pats net pirštų nebuvau įkišęs. Bet dabar taip, pirštų čiupinant, šitas blokas gal net būtų ir geras buvęs iš tikrųjų. Nes ant to nago jau taip va einant per va šitą va vietelę jau biškį jautys. O tada, kai aš važinėjau, aš nelabai turėjau galimybę šito išardyti. Galvoju, turėsiu vieną gerą, kas lieka šitas atsarginis. Galvoju tiek to, nes vis tiek būna, nieko tikiuosi nenutiks, bet būna, kad nutinka. Tai galvoju, turėsiu atsarginį, pasitikrinsiu, įsiardysiu, jau vėliau ir bus viskas aišku, viskas matyti. Sakau, su galva ką darom. Galva viskas gerai, bet išmetimo vožtuvai pas juos dažnai būna bėda ir išmetimo vožtuvų kreipiančius. Jei gerai atsimenu, arba kreipiančiausios, arba ta vieta, kur jie eina. Aš dabar tiksliai neatsimenu, tikrai bijau sumeluoti, nes tai jau buvo galiukas laiko atgal, kaip sakant, tai nenoriu labai prisimeluoti. Paim taip ir žinot, pasakyti, kad va, čia tas buvo. Tai sakau draugui, va, kaip tik turėsi galimybę pasipraktikuoti ant motorų darbo ir va, galėsi išardyti, čia va, viską išardyti, čia viską numišti, čia viskas. Tai jo, padarė draugas tikrai šauniai, net gal skaičiau iš dalies, kadangi aš skubinau, tai tvarkingiau biškelį padaręs, nes tikrai ant sukrovės viską ant stalo. Tai jau parodysiu, štai visos dalys, čia velenėlė, kaip sakant, ir varžtai vos nepalikti. Ir viskas, kaip sakant, ir viskas tvarkingai sudėta. Tikrai džiaugiuosi, kaip sakant, ir jis tikrai žinau, kad išardė gerai, nes vis laiką vis klausdavo manęs vieno ar kito dalyko, tai kaip sakant, viską pasakydavau. Jeigu kažko nežinodavo, tai žodžiu, nuvežėm jau tą galvą, gal jei nieko nereiks daryti, gal bus gerai, nuvežam tą galvą, sako, žinokit, 2 vietose įtrūkus, karač galva. Tas, kur, tai va, supratau. Ir tas, kur, ką reikia dabar daryti, tai sako, vienintelis variantas tvarkyti arba ieškok pirktis, šrotinį ar kažką tokio. Tai paskui galvoju, velnio fail, biškai kišiu daugiau pinigų, bet jau tvirtai žinosiu, kad ta galva gera.
bent jau kuriam laikui. Tai realiai dariausi galvai vožtuvus, pirkausi, nes sako irgi, tipo, gali pirktis, gali šitos pačius dėtis, bet šitie patys jau yra biškai paėsti. Tai sako, aš patarčiau naujus dėtis. Nu, tas, kur ten, neatsimenu, gal 100 eurų gaunas, tas, kur, nu, gal bandom tada dėti, nu jau kišu į vieną vietą, aš dabar nekišu į kitur. Tai sudėjau, tenais gaunas kaip galva, kaip ir labai gerai padaryta dabar, kaip ir pilnutėlį, šitas blokas gaunas eina į atsargą. Tačiau šitam blokė, ką dabar reikia padaryti, tai yra apačioje ašeliai tepalo, pas mane yra standartiniai buvo, o dabar yra ašeliai šitame, kurie yra jau daryta specialiai, kad nenusisuktų, nes po šitos bėda. Tai šitos reikės dabar pasikeltas, gal ant šito pasikabyti, arba gal tiesiog pasikėlus su keltuvu varikliu, pasižiūrėti, įsiardyti ir, kaip sakant, pradėti darbą nuo to. O paskui jau pradėsim darbą kitą. O ten darbas kitas tai yra labai didelis. Gal parodysiu vėliau biškelį, bet realiai motorui gal biškį net per daug negailėjau. Bet turėsiu gerą daiktą. Tai va, tai motorui pirkau praktiškai absoliučiai visas tarpinės, kai kuriuos varžtus, bet pagrindė tie varžtai reikalingi. Ir dar nusipirkau papildomų detalių. Eigoje tikrai pamatysite ir aišku, liks keletą detalių, tai greičiausiai neuždėtų, bet jas uždėti reikės, kada užsidės motoras į tenais ir užsidės priekis. Kai užsidės priekis, įsidės, kaip sakant, radiatorių ir aš galėsiu tenais pridėti viską. Tai ta detalė pagrindė, tai aš gal ją net čia ir atsinešiau, dabar žinokit, dar nespėjau, nes žiūrėti, nes vienas dariau dalyką, kitą dariau dalyką. Šitą gal iškirpsim, o gal ir ne, kas mane žino. Tai, paaiškysiu greičiau, paskui jau parodysiu, kai tikrai turėsiu vietą. Tai yra, šičia yra tepalo filtras. Realiai visas tepalo aušinimas vyksta per šitą vadinamą housingą tepalo. Tai yra, viskas aušinasi šitoje vietoje ir viskas, kaip sakant, jei kas ne taip, arba jeigu kaista, tai viskas vyksta vis tiek bloke, kur yra viskas pakankamai vis tiek karšta. Tai realiai nepavyksta pakankamai ataušyti kartais pas juos ir tepalas linkęs būna skystėti. O žinot, kai skystėja, lengviau teka, kartais net per daug skystas būna, gali pradėti negerai sutepti, arba netgi nuo to tekėjimo, kaip sakant, didesnio lengviau, tarkim, nuo jėgų pasviris į šoną, nepaims tepalo ir panašiai. Aišku, tam yra dar kiti sprendimai, bet šičia yra toksai ne visai geras tam sutvėrimas, tai vietoj šito kepso galima dėti spec darytą kepsą, dangtelį, iš kurio išeina išėjimai ir tu gali nusivesti, tarkim, į priekį, kur yra tavo, tarkim, radiatorius aušinimui būtent tepalo. Tada tepalas yra vėsesnis ir tu, kaip sakant, gali turėti vėsų, pakankamai tirštą tepalą. Aišku, kiti deda dar vožtuvėlį. Aš dėl vožtuvėlio žiūrėsiu, ar dėsiu ar nedėsiu, bet sporte daug kas net nededa, nes aišku, tai atrodo pradžioje jisai bus vėsus, bet galiausiai važiavimo metu nelabai bus jisai tokio momentai, kad jisai būtų, kaip sakant, per daug vėsus. Per daug vėsus jisai gali būti nebent užkūrimo metu ir kurį laiką po užkūrimo, tai yra, kaip pasakyti, tas minusas, kad ilgiau tepalas šils. Jeigu tu nevažiuosi, greitai nespausi, iš motorų mažiau bus karščio ir jis lėtai šyla, tada ilgiau motoras dirba ant vėsaus tepalo, kas irgi ne visai yra gerai. Tai čia kaip ir, kol kas į žiemą važiuoti negalvoju žieminius, ateityje tikriausiai važiuosiu, bet nenorėčiau pradėti nuo to. Tai yra atskiras, sudėtingas irgi pakankamai dalykas. Tai aš manau, pradėsiu dar, kaip sakant, nuo vasarinio, vasarą ar taip karšta, jau viskas greičiau šyla, mažiau vėsinasi, tai tikrai nebus dėl to problemų. Bet manau, kad
Galbūt vėliau įsidėsiu, jeigu kas. Vis tiek dar jisai tas kepsas susidėjęs ir, kaip sakiau, vėliau, kai susidės viskas į vidų ir kai susidės priekis. Nes dabar greičiausiai, kad eitų prasikurt, paliksiu tą originalų, kaip sakant, prakursiu ant originalaus, arba bent jau prasuksiu, jau paskui žiūrėsiu, kaip viskas skleis. Čia sunku, kaip sakant, iš karto pasakyti, kad va, išeis tas ar išeis anas. Žinau, kaip būna. Ir kas dar naujo parodysiu, tai nusipirkau 3D spausdintuvą. Nusipirkau 3D skanerį, bandysiu, dėl šito priekio pabandysiu su skaneriu pažaisti. 3D spausdintuvas bandysiu galbūt dėl šakių šitų pažaisti, tiksliau jau turiu suspausdinęs. Jei kas dar galima persispausdyti tą variantą, pasižiūrėčiau, ar tinka ar netinka važiuokliai, galbūt čia biškį yra minusėlių, kai nori ilgesnės eigos amortiką dėtis, nes deda dabar visi pagal originalias šakes, pagal viską. Reglamentas leido kaip ir dėti ilgesnį amortiką, bet šakys neleidžia ilgesnės eigos. Automatiškai nebėra ko dėti tą ilgesnį amortiką. Tačiau reglamentas leidžia pakeisti šakes. Bet kol kas nieks to nepasidarė, nes iki šiol nereikėjo, nes reglamentas nedavė galimybės, kam reikėtų tų ilgesnės eigos šakių, nes vis tiek amortikas neleistų. Tai va, bandysim pasidaryti ilgesnės eigos šakes ir neišlendant iš, čia man atrodo 16, bet neišlendant iš 15. Nes šitie ratai, raliniai yra 15. Tai čia va yra tokia viena iš kaip ir šiokių tokių problemėlių, nes radau didesnės eigos ten tas kaip ir komplektą, kur susidedi į pirmuką arba 60, bet tu turi turėti 17 ratus, kas reiškia nebetinka raliniai ratai. Kas reiškia, nebegaliu ralyje važiuoti, tai ką man ilgesnės eigos, aš ralyje negaliu važiuoti. Nu, nebent gal koks VRC ar kažkas, kur ten būna tokie gravel ir negravel ratai, ir matęs Anglijoje, kai labai didelė dalis ralio tiesiog vyksta asfaltinėse dalyse, tai gal čia pagal tą, tikrai nežinau, tiek neįsidomėjau, bet rašo long travel, tai reiškiasi ilgos eigos, bet nežinau, kam tai eiga tada. Tai, žinau, paliksiu tą kažkam, man netinka gerai, kad laiku išsiaiškinau, nes visą laiką gali pavėluoti. Jau kai pavėluoju, jau nebėra kur dėtis. Tai nebėra kur dėtis, tiesiog pinigų mažiau turi. Tai galvoju, čia kaip sakant, kita ta dalis tos eigos. Tai reikės įsikraut dalis, galbūt pirmą pradėsiu nuo šito, gal paskui įsikrausiu likusias dalis ir parodysiu, kiek tų dalių, kokia krūva yra ir kaip linksma su tuo. Ir tikiuosi parodysiu, kiek išeina pačio tvėrimo iš tikrųjų. Bandysiu kažką prisimontuoti, kad galbūt eitų filmuoti, gal timelapsą paleisti ar pagrindinės vietas, kad ten sukam ar ten sukam, nežinau, iš tikrųjų bijau prisimeluoti, bet pabandysiu bent biškelį parodyti viso to dalyko eigos. Na ir toliau pirmoji dėžė iš daugelio mystery boxų. Jau pasakiau, kad mystery boxų daugelių. Pats realiai, visa mašinos realiai bagažinė ir galas apkrautas. Žodžiu, čia yra konceptas, kurį galvoju dėti galbūt į priekinės šakes, tai yra dar nenulapau, bet va, su 3D printeriu gali tokį bairį atsispausdyti. Čia nuimsiu, šitas turėtų sukiotis. Čia tai trumpesnioji šakį, kad pakreipusi čia įdėti šarnyrą originalų. Galvoju, galbūt variantas, reikia žiūrėtis, kiek ten vietos yra. Čia jau netyčia sulaužyti sugebėjau, kada daug daiktų ir viskas ne vietoje susidėjau. Bet žodžiu, čia būčiau pasidaręs, matau, čia šitas juda, jis turi daugiau dėti, bet šitą reikia nuimti. Ir tada kitas galas čia ilgesnis, čia skylės, ten skylės, sudedi su momentu, sukiši, čia gaunas vienas galas, kitas galas ir čia ilgoji šakį. Čia kitas konceptas, kur dariau trumpąją, bet jisai blogoje vietoje atramą padarė, tai kaip ir nulūžo tas, tai nežinau, bandysiu galbūt panaudoti, galbūt išeis bent kažkaip sudėti juos ir galbūt išmatuoti ilgius, išmatuoti kampus. Toliau atsidarom dėžę. Kas toje dėžė per paslaptys? Oi,
čia va prasideda brangus bairiai. Tai čia yra vadinamas damperis, tai yra vietoj priekinio pagrindinio veleno, kur va čia va matot šitas daiktas, jis eina tenais ant priekio motorų. Bet jis atlieka kartu funkciją, nuima vibracijas iš pagrindinio alkūninio, tai yra veleno. Ir va. Kas žino, tas žino, kokių kainų. Aš geriau nesakysiu, dar, kaip sakant, žmona sužinos. Ne, aišku, žmona žino šitos mano bairius, žinau, kiek tai kainuoja ir, kaip sakant, labiau užjaučia tikriausiai kol kas. O, gavau tuščią dėžę. Tai va, tai čia greičiausiai tos tuščios dėžės ir šita bus greičiausiai tuščia. Taip, tuščia, čia bus tiesiog, kad nesivartytų be reikalo. Tai atrodo, didesnė dėžė neįra. Na ir štai dar kitas dalykas, tai yra sankabas smagratis. Man atrodo, ten nuo pačios turėtų smagratis jau būt. Tai yra, sudėsim kaip originalė, bet performance. Tai yra šits jau performance brangus dalykas, bet tiesiog pagalvojau, kad geriau gal nerizikuosiu su, kaip sakant, originalių dėjimų, ypač kai dedu lengvesnė sankaba. Tai yra diskatorių, kad nebūtų paskui bėdų tada, kada nereikės. O šitas irgi skaitųsi rimtesnis, geresnis dalykas. Aišku, čia va ir diskelis yra. Nelabai dabar matosi. Apsukta, tuoj nuimsim šitas. Ir po juo, kaip matote, keramika. Čia labai geras dalykas. Tai čia irgi, kaip sakant, aišku, jau čia į šito tvėrimo pabaigą labiau šitas dalykas eis. Na ir čia vėl buvo su vienų žmonių patarimais daroma šitas dalykas. Bet štai ir. Tai va, čia buvo su vienų žmonių patarimais daromas dalykas. Gerai įdėjau varžtelius. Bet čia yra smagratis. Tai yra lengvas smagratis, tikrai jaučiu, kad lengvas, tai yra labai panašu į originalų smagratį, kuris būtų kaip nutekintas, bet čia yra kaip ir monolitinis labiau ir labiau surasta vietų, iš kur žaisti to svoriu. Tai yra patarė, sako, yra aliuminiai, kur būna tik su metaliniu viršum, sako, labai daug ir labai visokių problemų. Sako, im šitą, gal vos sunkesnis, bet bus mažiau problemų. Aš gal net galvojau dėtis, kad būtų kaip būna, dabar bijau sumeluoti, 2 litrius ir kažkas tokio. Tai yra biškeliai būna mažesnis, vos siauresnis. Galvojau dar eitų išlošti svorio, bet pasvėrė man su diskatorium. Tai gaunasi matyti diskatorius kažkoks. Gaunasi tas pats ar net vos ne kilogramų daugiau. Tai galvoju, geriau šits tada. Ir žinai, kad šitą, jeigu labai jau ateis noras parduoti, įsidėti kažką rimčesnio, ar leidžiama bus kažkas rimtesnio, nes dabar realiai 2 diskiai sistemos neleidžiamos, tai reiškia, negalėjau 2 diskiais dėtis, tai automatiškai šitas bene rimčiausias, ką aš galiu įsidėti. Nebent galiu, kaip sakiau, soliumų, bet ten problemų. Tai aišku, užsisukus galva norėsiu to įsidėti, galėsiu įsidėti, šitas lengviau parsiduos, nes čia yra 240 mm, tai yra praktiškai kaip visur eina. Tai va, pirma tokia ir jau pakankamai brangi dėžė. Na štai, dar atsirado daugiau, tai yra galvos tarpiniai ir čia yra karterių tarpiniai. Čia yra jau nuo senojo bloko, tai yra purkštukai į cilindrus, tai yra kai darė, tikrinau viską, plovė, nuėmė. Čia yra durų panelių, toksai kaip ir apdaila, pavadykim. Tai toliau, štai išsikrovo viską, gerai, ten tuščius. O čia viskas yra detalės. Tai net galbūt reikės biškai susimažintas visas dėžes. Taip, pirkau ir iš TurboWorks, bet, žinot, po kelių čia atradimų jau spėjau pasižiūrėti, nebaisiškai kartais noriu pirkti, reikia ten, kai perki reikia pasižiūrėti. Tai va, čia yra bintas, nusipirkau binto, gali būt žiūrėjau, kad daugokai nusipirkau aš čia jo.
Bet esmė, kad kai dėsiu kolektorių, planuoju jų apvynioti, kad mažiau karščių variklio skyriuje būtų ir mažiau karščių eitų į saloną pro apačią. Paskui jau bus gerai. Tada toliau. Čia nusipirkau aišku iš rotų, bet čia stabdžių cilindrukas su pūsle. Ir jo, dabar jau teisingas gausis. Dabar gaunasi šitie kanalai. Šitie kanalai, tai yra stabdžių. Jie eina dabar gaunasi taip, kad į išorę. Tai yra, jinai stovi kairėje pusėje, vairuotojo pusėje. Ir jis gaunasi, kad eina į išorę, man bus žymiai lengviau padaryti vamzdelius. Tai va, šitas pasidėkime. Tada. Valai. Taip, žinau. Šitie esami švaistikliai pas variklį yra tikrai neprasti, daug kas sako, kad daug laiko, tačiau šitie yra šiek tiek lengvesni. Taigi aš, kadangi reglamentas leidau savo pabandyti, sužiūrėti, kaip atrodys, kaip bus. Čia šitą reikia pasilikti būtinai, čia instrukcija viena. Tada varžtus. Aišku, va čia yra pagrindinis dabartinis apsišovimas. Buvo dar vienas apsišovimas, čia jau vienas varžtas įdėtas į tą, jeigu ką pasižiūrėjimui. Gavau varžtus, bet tie varžtai 4 cilindram, ne 6. Tai, žinot, kai sužinai tai dieną prieš pradedant ardyti, tvarkyti, nelabai smagus dalykas ir tada šaudai greitai, kur ieškoti ir tada randi sprendimų parduotuvėje, kurią visai neseniai užradau ir kur atsisiunčiau jau anksčiau minėtas dalis. Tai va, šitie. Aišku, neina sakyti, ten yra tų gerų dalykų. Toliau, šičia yra stumuokliai. Irgi, manau, pamatysit ir ten yra nauji žiedai. Tai čia yra vienas svarbesnių vėl dalykų pas mane. Vėl reikia kraut į vieną vietą, kuo mažiau į kitur. Na ir prasideda įvairios tarpinukės, įvairūs, kaip sakoma, kompensatoriai eina. Vis dėlto pirkausi visus. Tada grandinė, jei gerai atsimenu, įtempė, nežinot, milijonas įvairių detalių, kur viską dėsim, tai yra visas tarpinės, viską keičiam. Čia va yra komplektas tarpinių, labai platus komplektas. Ir gaunasi už gerą kainą, tai realiai aš planavau febių dėti ir kažko tokio, bet viską reikia vos neatskirai rinkti, čia yra vienas didelis komplektas, kas realiai man yra žymiai geriau, žymiai paprasčiau ir nebus ieškojimo pirmyn atgal, taip kad aš šituo tai šiaip džiaugiuosi. Tikrai palengvys, manau, ir supaprastys mano darbą, čia daug tų išorinių visų tarpinių. Ir gumelių ir panašiai. Tai yra, čia yra galvos varžtai, vėl svarbus dalykas. Net galvoju, dabar reikės gali viskas susikelt kitur. Yra čia viena dėžė, tai yra pagrindinių, kaip pasakyti, alkūninio veleno speigės, nebe varžtai, nes varžtų neradau naujų. Daug kur patarė dėti, tiksliau nepatarė, net šiaip tai reglamentuoja, kad dėti naujus. Pats BMW, aišku, žinau ne vieną žmogų, kuris nesusidėjęs naujų, važiuojas tais pačiais ir sako, viskas gerai, be problemų. Taip, kad aš nesakau, kad būtina keisti, bet aš nusprendžiau padaryti taip, kad galbūt mažiau būtų problemų. Toliau, kas dar čia turim, žinau, prisipirkau tai visokių dalykų. Pats net pradėjau, nežinau. Teisingai, čiagi nusipirkau 2 litrų talpos, yra, čia dar koks didelis filtriukas, esmė, kad 2 litrų talpos oil catch canas, aš tikrai nevarysiu atgal į variklį tepalo ir nedeginsiu tepalo ir kuro mišinio, norėčiau deginti, nebent per žiedus, jei kas nors eis, o jei ne, norėčiau deginti, ką reikia, kaip sakant, kuro. Tai dar ką nusipirkau, čia yra pilna varžtukų, tai čia yra špilkos, tai yra į ratus dėsiu špilkas, atrodo jos kaip ir geros, kaip ir viskas gerai, neatsimenu, gal iš to pačio Turbo Workso, manau bus viskas gerai.
manau, geros, atrodo kokybiškai. Tai toliau nusipirkau štai radiatoriuką. Čia yra 4 eilių ir šitas radiatorius skaitosi aušinti vairo kolonėlės tepalą. Tai nežinau, iš tikrųjų, kad čia dar įeina keli prikabinimų ir fitingiukai. Šitas gana gerai ir šita pati žarneliai bus neblogas dalykas. Manau, susinaudos, nes dabar būtų kadangi ne originaliai tiksliau, tai čia nelabai yra kur aušyti to tepalo, nelabai noriu, kad jis tai paimtų ir kaist pradėtų. Įsidėsiu vieną papildomą radiatorių, tikrai nemanau, kad jis te užims kažkokią didžiulę vietą. Čia plius vos ne, kaip suprantu, ant radiatoriaus dedamas radiatorius. Tos to jau pažiūrėsim. Ar turi? Turi jai kas ir fiksavimą, galima ir varžtukais prisukti prie kažko. Na, tai jau čia žiūrėsiu pagal vietą, kas gal kokį ir pasidarysiu prisukimui dalykiuką, bet šitas jau labai negreit naudosis į tą didžiąją krūvą, kur daug visko tokio. Taigi toliau yra štai toks dalykas, tai yra vėl iš to pačios vietos, nežinau, gal bus geri, kaip sakant, čia va, šriegiukai, fitingiukam, matysim. Dar čia reikės, kaip sakant, nusipirkti visas tas žalneles vamzdelis, bet vėl, kai susidės priekis realiai. Tai šitas yra tepalo aušintuvas, tai yra, darysim, kaip minėjau jau prieš tai, nuėmimą, kur aušyti tepalą papildomai, manau, tikrai nebus blogiau. Tai tas vėl krovoje, kur ten viskas vėliau. Toliau. Toliau dar laukia vos net 2 dėžės. Tai yra toliau. Štai inus, tai febai, štai siurbimo kolektoriaus tarpinės. Žodžiu, labai lengvai apibendrinus. Dar kelios žarnos gavau, kurias kaip ir norėjau, dabar dar žiūrėsiu, mažum netyčia turiu. Pabandysiu, kuo, kaip sakant, greičiau susitvarkyti savo viską, kad galėčiau bent jau sužiūrėti tas. Čia yra plastikiniai žarnos, žodžiu, grandinės komplektas, man atrodo, žodžiu, viskas, kas iš esmės įmanoma ir kas reikalinga sudėti nuo nulio tą. Taigi, šito jau nusiėmiau aš karteliuką, nusiėmiau tepalo pompą, kaip matote, ir jinai labai gerai, kad nemelavo. Ten tikrai yra sportui padaryta, jau nebėjo vienu varžtu priverštau 3 ir ant šlicukų eina. Taip, kad žymiai geriau, kas man labai nelabai, tai yra originalus baflas tas vadinamas, tai yra nuo tepalo taškymosi padarytas dalykas, bet jisai yra originalus ir jis nėra pats geriausias realiai. Taip, kad patariama jį persidaryti, tai aš dar žiūrėsiu, ką geriau darytis, nes internete buvau radęs apie 200-300 už labai nedideliuką, mažiuką ir galbūt reikia būtų siūstis, kad 2-3 mėnesius. Tai kažkaip atrodė biškelį nesąmonė, tai galvoju, gal pats netyčia pasidaryti. Na, šitą žiūrėsim. Taigi, yra tokie purkštukai, tai yra tepalo purkštukai. Jie įpurškinėja po cilindru, realiai po stūmokliu tiksliau, į cilindrą tepalą, tai yra, kad suteptų iš esmės sieneles, kad suteptų visas judamas dalis iš apačios, nes neužtenka taškymų. Tai šitas vietas žinau, kad irgi reikia visą laiką pasižiūrėti, bent lengvai prasitepti, nes su jomis būna bairių, kad jos, tai yra prasivalyti labiau reiktų sakyti, kad jos būna nepakankamai išpurškia ir tada pradeda suėdinėti blokus, suėdinėti detalės ir panašiai. Taigi, ką šiandien padarėm? Tai va, išsikėlėm bloką, išsivalėm, nes buvo viskas sutepta. Kas buvo blogiausia, tai buvo milijonas drožlių. Visur paliktos drožliais, tai viską teko pačiam valytis, tai dar padėjau draugai miškelį, bet daugiausiai pats valiausi, na ir pats blokas realiai, jis buvo labai purvinas realiai, tai viską valiau, kad čia nebūtų daug negražiai šakant šūdinas,
šitą pusę jau štai taip atrodo. Ir kas blogiausia, tai reikėjo, čia jau daugiau neatsišveitė, bet va panašiai juoda, čia gal iš viso kažkaip kaip tarpinė ir kažkas čia yra. Nežinau, dar nebandžiau rimčiau kažkuo pavalyti, bet spėjau gal valysis. Dabar kol kas tik dantų šepetuką naudojau. Taip pat blogai atrodė tenais viduj. Tai yra, kur alkūninis dėdasi. Velenas, viskas juoda, tai kaip ir iš pagrindų viskas apsivalė, viskas atrodo neblogai. Tai dabar tik tai viskas, kaip sakant, laša žemyn biškelį dar, biškelį breiklinerį, biškelį kažko pavalau, kad ir ta chemija pati nueitų, nes tokį klineriuką neblogą susiradęs, valau, tai viskas gerai, tikrai dabar geriau atrodo nei prieš tai. Galbūt galėtų ir idealiau būt, bet tada, manau, jau nebepaima ta chemija tiek, tai nebent vežti kur nors kur kokiu sausu ledu ar kažkuo tai, bet manau, kad nebūtina to, kaip sakant, nebūtina tiek persistengti, arba nebent rasti dar stipresnė chemija, bet nei breiklineris, nei ta valymo priemonė jau stipriau nebeima. Bet šiaip ir atrodo, palyginti, sakyčiau, neprastai.